Tęsime laidą ir niekur nuo COVID-19 temos nepabėgsime, nes tokia jau yra ta realybė. Ir keliauju pas savo kolegą Justiną Vainilavičių, užsienio naujienų redaktorių. Sveikas, Justinai. Labas. Ir su tavimi mes pakalbėsime apie tas vakcinas, dalies išsvajotas, dalies įbaugintas galbūt. Kol kas Jungtinė karalystė, na, iš vakarų pasaulio pirmoji pradėjusi nuo vakar vakcinaciją. Kai kurios vakcinos dar laukia patvirtinimo. Europos Sąjunga planuoja tą patvirtinimą gruodžio 29 preliminariai. Bet pasaulyje tos vakcinos jau net ir pykdo. Tai yra atkreipiamas dėmesys, kad turtingosios vakarų šalys realiai rezervavo, susipirko didžiąją dalį vakcinų, tuo tarpu besivystančioms, netokioms turtingoms, vadinamosioms trečio pasaulio šalims, gali likti likučiai arba nelikti niekur, netgi jau pradedama kalbėti apie vakcininį nacionalizmą. Justinai, kokios organizacijos, kokios šalys apie tai labiausiai jau pradeda kalbėti? Tai turbūt kaip ir ką tik žiniose matėme, Jungtinių valstijų prezidentas Donaldas Trumpas pasirašė įsaką, kurį, na, neaišku, kaip būtų galima įgyvendinti, nurodantį amerikiečių kompanijoms tas vakcinas pirmiausia skirti Amerikai. Bet, na, daugybė šalių taip pat sudariusios tos sutartis, tuos kontraktus, o kol kas tos daugiausiai žadančios vakcinos, tokios kaip Pfizer ir BioNTech, tai jos yra, na, tarptautinių pastangų rezultatas, ne tik amerikiečių. Matome dabar vaizdus, kaip lėktuvas nusileidžia Izraelyje, Tel Avivo oro uoste, tai šiandien Izraelis, pavyzdžiui, gauna pirmasis iš 8 milijonų dozių užsakytų iš Pfizer ir BioNTech, ketina, na, preliminariai jau kitą savaitę pradėti skiepyti. Premjeras Benjaminas Netanyahu sako, pats pirmas pasiskiepysis, kad, na, pademonstruotų tos vakcinos saugumą. O grįžtant prie kitų, kaip minėjai, besivystančių pasaulio šalių, tai šiandien žmonių vakcinos alijansas arba People's Vaccine Alliance, vienijantis tokias nevyriausybinės organizacijas kaip Amnesty International ir Oxfam, paskelbė, kad turtingiausios pasaulio šalys, tai yra 14% gyventojų viso pasaulio, jau užsisakė daugiau nei pusę tų daugiausiai tų perspektyviausių vakcinų, o 70 pačių neturtingiausių pasaulio šalių tų vakcinų, na, dabartiniais skaičiavimais ir dabartiniais matavimais užtektų paskiepyti tik tai kas dešimtą gyventoją. Ir tarp tų šalių minima Ukraina ir Moldova, dvi Europos šalys, kurios taip pat vakcinas kol kas užsisakė tik tai per tą bendrą pasaulinę programą, vadinamą COVAX, prie kurios prisijungė ir nemažai vakarų valstybių, bet vakarų šalis taip pat sudarė savo atskiras sutartis, įskaitant ir Europos Sąjungą, Jungtinę karalystę, Kanadą. Tai pavyzdžiui, tos nevyriausybinės organizacijos sako, kad Kanada galėtų net 5 kartus visus savo gyventojus paskiepyti, o tarkim, Europoje tas skaičius būtų maždaug 1,5 karto, na, bent jau skaičiuojant pagal Lietuvos kol kas preliminariai įsigytas vakcinas, kurių Lietuva sudarė sutartis kol kas su 6 bendrovėmis, įsigyti 7 200 000 vakcinų dozių. Tai čia reiktų pažymėti, kad pavyzdžiui, kol kas dar nepatvirtinta Johnson & Johnson vakcina, jos pakaktų tik tai vienos dozės. Tai kiek skaičiavau, tai tarkim Lietuvoje užtektų paskiepyti maždaug 1,5 karto visus Lietuvos gyventojus. Na, tarkim, vyriausybė planuoja paskiepyti apie 70% gyventojų ir sako, kad tas perviršis galėtų būti paukotas būtent toms šalims, kurie šiandien mini tą ataskaitą, tarkim, Moldova, Ukraina, kitos. Tai noriu klausti būtent apie siūlomas išeitis. Ne tik turbūt auka, čia labai gražus gestas būtų, bet taip pat ir logistiniai dalykai. Jeigu vakcina, kurią reikia laikyti minus 70 laipsnių temperatūroje, net Lietuva neturi daug tokių šaldytuvų. Ką jau kalbėt turbūt apie Afrikos, tam tikras Azijos šalis? Na, kiek pačiam yra tekę kalbėti su sveikatos ekspertais, tai, na, jie siūlo nenuvertinti tų vadinamųjų besivystančių pasaulio valstybių, nes
jos turėjo ir tokias epidemijas kaip ebola, kuriai taip pat reikėjo vakcinos laikomos žemoje temperatūroje, tiesa, ne tokioje aukštoje, kiti lygų protrukiai, na, tas besivystantis pasaulis taip pat turi sukaupęs daug patirties. Be to, kalbant apie Pfizer ir BioNTech vakciną ar Moderna vakciną, pirmasis dvi vakcinas, kurios tikėtina bus jau netrukus patvirtintos ir Europos Sąjungoje, įskaitant ir Lietuvą. Tai jos kol kas neturi jokių įsipareigojimų tiekti vakcinas besivystančioms pasaulio šalims, kaip pavyzdžiui, Oksfordo ir AstraZenecos kuriama vakcina. Mokslininkai, kuriantys tą vakciną, įsipareigojo jos 64% skirti būtent besivystančioms pasaulio šalims. Tai yra gera žinia, nes AstraZenecos ir Oksfordo vakcinos nereikia laikyti tokioje žemoje temperatūroje, tai gali būti įprasta šaldytuvo temperatūra. Ir be abejo, tokią vakciną pristatyti bus daug lengviau, bet tas žmonių vakcinų alijansas vienijantis, na, nevyriausybinės už lygybę pasaulyje pasisakančios organizacijas, sako, kad vis dėlto visos didžiosios vaistų kompanijos turėtų, na, atskleisti vakcinų kūrimo technologijas, kad būtų galima paspartinti jų kūrimą, jų vystymą, jų gamybą visame pasaulyje. Nes, na, visi pabrėžia, kad kol pandemija nebus išspręsta visur pasaulyje, tai jie greičiausiai nebus išspręsta niekur. Aš dėkoju tau, Justinas Vainilavičius, užsienio naujienų redaktorius, apie tai, kad pasaulis netolygiai skirstosi COVID-19 vakcinas ir dėl to gali nukentėti besivystančių.